Olibet lažybos, lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki gyvi, čia kaip ir kiekvieną savaitę sporto baro laida iš Olibet sporto baro ir grilio. Iki dviejų stebuklų Lietuvos sporte šią savaitę šiek tiek pritrūko. Kauno Žalgiris svečiuose nusileido Eurolygos čempionui Madrido Realui, o Lietuvos futbolo rinktinė, nepaisant to, kad tas stebuklas buvo labai arti ir rezultatas buvo 2-0, vis dėlto praleido 2 įvarčius, vengrai išplėšė lygiasias ir tai turbūt vis tiek galime vadinti nedideliu stebuklu, jis užfiksuotas rezultatu 2-2. Na, o kitą savaitę pasimatysime NBA sezonui jau prasidėjus. Todėl šiandien nepraleisiu progos apžvelgti tris man asmeniškai ir visiškai subjektyviai laukiamiausius dalykus NBA sezone. Gal ne laukiamiausius, o tuos, į kuriuos, manau, verta atkreipti dėmesį. Things to watch, kitaip tariant. Pirmas iš jų arba trečias, jei skaičiuotume nuo kito galo. Ar Denveris laimės vėl? Kai sporto bare po laimėto NBA čempionų titulo kalbėjome su organizacijoje dirbančiu lietuviu Tomu Balčiečiu, jisai teigia, kad praėjusiame sezone viskas, visi skaičiai, rodė, kad Nuggets eis iki galo. Ir šiemet nelabai kas pasikeitė. Taip yra sustiprėjusių komandų, taip jėgas suvienijo Lillardas ir Antetokumpo, taip Bostonas turi kol kas sveiką Porzingį, įgyjo Jrue Holiday, Tatumas su Braunu jau visada tradiciškai ten. O Denverio Jamalas Marėjus dėl traumos neatstovavo komandai pasaulio čempionate, Kanadai. Bet Nikola Jokičius teigia, kad Jamalas sugrįžo dar geresnis. Jokičius atrodo sugrįžo priaugęs porą kilogramų, jam jo arkliai galbūt vis dar rūpi daugiau už krepšinį. Nors ar tikrai Nikola išsidavė, kad vasarą žiūrėjo Bradovičiaus, Olimpievičiaus, Kokoškovo seminarus ir sakė, kad jei nori būti geras aikštelėje, turi būti krepšinio fanatikas. Tai turi būti tavo gyvenimas. Manau, kad ateis sezonas, taip ir bus, ir jei kas nors manęs paklaustų, manau, Denveris dar kartą laimės. Įdomybė numeris 2. Kaip žais Benas Simonsas? Tai žmogus, kuris 2016-aisiais buvo pašauktas pirmojo šaukimo NBA naujokų biržoje, ir turbūt šis sezonas nuspręs, ar jis išsivaduos iš rizikos tapti vienu blogiausiu, ar gal net blogiausiu pirmojo šaukimo lygos istorijoje. Benas buvo fiziškas ir geras žaidėjas, bet nebuvo geras metikas. Nesmagu, kai nemoki lieti. Pasitikėjimas savimi vis labiau sviruoja tada ir viso to kulminacija anuomet tapo Sixeriam galimai serija ir visus play-offus ir titulo svajonę kainavęs metimas. Simmons uncontested, had a layup, but he leaves it for Thybul, who makes something out of it and is headed to the line. Well, but that's when you know that the game is in your head. That's a dunk for Ben Simmons right there. You got it, and I know you got it to Thybul, you got... Jo, metimas, kurio nebuvo, nors turėjo būti. Po to ir dėl psichologinių priežasčių, ir dėl nugaros problemų teko pailsėti metus. Tada vos pažaisti, pernai 42 rungtynės, bet tik po 26 minutės, mažiau nei bet kada karjeroje. 6,9 taško, 6,3 atkovoto kamulio ir 6,1 rezultatyvaus perdavimo. Tiek Benas rinko per tą laiką. Palyginkim, prieš sezoninės rungtynėse dabar jis per vos 22 minutės renka 14,7 taško, atkovojo vidutiniškai 8 kamulius ir atlieka net po 12,9 rezultatyvaus perdavimo. Tritaškių dar nemeta, bet jei grįž Benas, koks jis buvo iki to metimo play-offose, nes treneris Žakas Vonas jam vėl žada pagrindinio žaidėjo vaidmenį. Ir vienas. Man asmeniškai klausimų klausimas. Buvo laikai, kai pagrindinis neatsižaidėjas buvo Kyrie Irvingas. Iki šią ekipą išparceliuojant savo didį tretę. Durantas į Suns, Hardinas už tą patį Simonsą į Sixers, o Kyrie į Mavericks. Mavs gretose Kyrie suvienijo jėgą su Luka Dončičiu. Metus prieš tai Mavs buvo konferencijos finale ir ieškojo būdų gyvenime eiti dar toliau. Nepraleisiu progos pastebėti, kad prieš gerą pusmetį, sėdėdamas ant šio fotelio, stebėjusi, kaip vienas regis smagiausių vyrukų, Luka, susikalbėjo su asmeniu, kuris į save yra sugeręs visą informacinį šlamštą, koks šioje plokščioje žemėje egzistuoja. Nežinau, kaip klostėsi privatus vyrukų gyvenimas, bet mes per 20 rungtynių su Kyrie sudėtyje laimėjo tik 8 kartus ir liko ne tik už atkrintamųjų, bet ir už įkrintamųjų.
Ir man asmeniškai įdomiausia, ar atrodo atletinį pasirinkimą pagerinęs Luka plus Kairi, ką nors artėjančiame sezone nuveiks. Na, o netrukus apie tą nedidelį stebuklą, apie šį UEFA Europos čempionato atrankos langą, apie tai, kaip atrodė mūsų futbolas. Pastarosiuose dviejose rungtynėse laidą pratęs kolega Ervinas, likite įsijungę sporto barą. Olbet sporto bare kalbamės apie futbolą ir aišku apie Lietuvos rinktinę, kuri sužaidė du mačius, sužaidė juos puikiai. Visų pirma buvo pergalė šeštadienį rungtynėse prieš Bulgariją išvykoje ir po to antradienio vėlų vakarą laukė rungtynės su grupės lyderiais vengrais, kurie galėjo užsitikrinti jau patekimą į Europos čempionatą. Na, bet, sakykim, tą šiek tiek šventę lietuviai dar iki galo neleido susikurti vengrams, nes puikiai pradėjo rungtynės, pirmavo 2-0, rungtynės baigėsi 2-2. Arūnas Klimavičius šalia manęs, Arūnai, puikios turbūt emocijos tiek iš Kauno, kur ir pačiam teko būti stadione, matyti viską ir neiš arti, bet ir apskritai, kalbant apie visą tą savaitę Lietuvos futbolų, jis seniai nematėm, ar ne, kad tokios pozityvumo bombos galima pasakyti. Tikrai sunku, labą dieną, sunku tikrai atsiminti, kada paskutinį kartą mes tokias dvi rungtynės geras turėjom tiek rezultato prasme, tiek turinio prasme su, nu, gerom rinktinėm, pavadinkim, tai nebuvo to paskutinio krepšelio rinktinės ir turbūt mažai kas galėjo prognozuoti ir spėti, kad surinksime 4 taškus po šitų dviejų, vis dėlto ir vienos išvykos buvo ir vienas namie, taip kad puiki savaitė ir dar liko vienos rungtynės, ten lygiai taip pat norėsis jau nelygiamis sužaisti ir turbūt kelti tikslus, kad paimti 3 taškus ir aplenkti Juodkalnyje. Taip kad tikrai, aš manau, kad visiems patiko ir mažiau žiūrintiems futbolą ir pats grįžau po rungtynį ir šeima sako, kas čia vyksta. jo, gaunu aš irgi tų žinučių, kad čia atrodo futbolo atgimimas kažkoks ir panašiai. Na, taip gal jau greitai po poros rungtynių negalima turbūt sakyti, bet ką galima sakyti, tai turbūt ką mes matom pastaruoju metu, kai Edgaras Jankauskas atėjo į rinktinę, tu matai, kad na, rinktinė pradėjo žaisti, na, negali pasakyti, kad ten kažkaip kardinaliai kitaip, bet tikrai kitaip. Tu matai daug daugiau vizijos, daug daugiau idėjų, daug daugiau tos filosofijos, kurie ar ne atpažįsta treneriai, kaip kartais ar ne futbole mėgstama sakyti, kad na, įsivaizduokim, kad nėra marškinėlių žyminčių ten klubą ar ne rinktinę, bet tu žiūri į komandą ir tu gali atpažinti kažkokį tai braižą. Tai be abejo, dar Lietuvos rinktiniai tikrai negalim pasakyti, kad na, čia nėra tas rinktiniai laikas ilgas, kur tu su klubu dirbi kiekvieną dieną treniruotėsi, ten gali per nežinau, per porą mėnesių ar ne pakeisti komandos veidą. Čia tas procesas dar tikrai ilgas yra pakankamai, bet jau tokie pirmieji štrichai tikrai yra matomi ir gan ryškiai, ar ne? Tikrai, ir aš sakyčiau, dar yra tokios dvi grupės, kur, nu, sakykime, tą rezultatą seka vieni, kuri tik tai paseka tas, nežiūri turinio, o tik tai paklauso per žinias ir ar futbolas važiuoja žemyn ir jie tik tai vieną rezultatą pamato. Tai dabar tie žmonės išgirdo, sakykime, kad, žiūrėkit, laimėjo, su vengrais lygiom pirmavo 2-0, tai ta žinutė pasiekė tuos žmonės tokie, o kas truputį futbole daugiau gaudosi tokie, kaip mes ir kiti futbole esantis, pažiūrim dar tą ir turinį, kaip buvo pasiekta. Mes visą laiką atsimušinėjom ir su dviem smūgiais pelnėjom 2 įvarčius ir, sakykime, tai va, tos va, tavo savaitė, sakykime, pasiekė va, tas dvi grupės žmonių, kad ir turinį pamatėm ir kažkam, kuriuos gal jie mažiau domina tas pats žaidimo kokybė, o tik tai noris išgirsti rezultatą ir pralošė ir laimėjo, juos pasiekė geras naujienos. Na, taip, kalbant apie tą žaidimo turinį, tai na, tikrai jisai daug įtakoja, kartais būna, kad tu matai kažkokį tai pralaimėjimą, bet tu matai, kad rinktinė ar ten klubas ar ne, nu, žaidė futbolą, žaidė, galėjo laimėti, galėjo įmušti ir čia mes kalbam apskritai, na, apie tas rungtynės, sakykim, su Vengrija, Bulgarija irgi, na, puikus mačas, tu, sakykim, taip nesuteiki
beveik jokių vilčių varžovui, taip, aišku, raudono kortelė, bet vėl raudono kortelė, jinai sąlygota tavo veiksmų, ar ne, aikštėje tavo kažkokių pasirodymų, tavo individualių ten apėjimų žaidėjų ir panašiai, varžovas gavo tą raudono kortelę, mes su tais pačiais bulgarais namuose irgi buvom gavę raudono kortelę, bet to mačo net nepralaimėjom ar nesugebėjom sužaisti lygiosiam, tai vėlgi toks pozityvas, o tos rungtynės su Vengrija, apskritai, pirmas kelnys, kas vyko, na, tai sunku buvo net patikėti, ar ne, ir Edgaras Jankauskas teko po to būti ir spaudos konferencijai po rungtynių irgi, na, sakė, kad tikrai čia vienas geriausių galbūt jo kelinių, ką jis atsimena, kad geriausias šiame cikle, tai garantuotai, bet mes taip net kažkaip su kolegom žurnalistais taip dėliojom ir galvojom, kuris tai galėtų būti kelinys, vertinant visą kontekstą, nes na, tu gali paimti galbūt kažkokias rungtynės, kur mes ten žaidėm su silpnesniais gerokai varžovus, kaip sakai, iš ten paskutinio krepšelio ir panašiai, bet kad su tokio konteksto komanda, su tokia komanda kaip Vengrija, kuri na, tikrai irgi šiuo metu išgyveno tikrai labai gerą savo kilimą futbole, ar ne tokį sugrįžimą, kaip pamenam ten kažkada prieš Puškašo laikais, ar ne ten prieš 60 ar 70 metų, tai buvo viena iš tokių kūrinčių net futbolą valstybių, tai tikrai tai yra dabar na, aukštame lygyje turinti aukšto rango žaidėjų komandą ir tokiame kontekste toks keli na, jis atrodo, kad net apskritai gal žaidėjim gali įpūsti labai daug to pasitikėjimo ateičiai. A, tikrai, ir aš dar pat galvojau, kada tas kelnys toksai buvo ir dar viena tokia man mintis buvo Lietuva-Austrija 2008, antras kelnys 2-0 irgi kažkas, sakykime, ir kokybė ir panašus rezultatas, tai bet čia mes įmam labai labai jau senus laikus, sakykime, bet jeigu imti dešimtmetį atgal, tai aš nebejoju, kad tai čia buvo geriausias Lietuvos rinktinės kelnys tiek turinio prasme, tiek rezultatu. O dėl pasitikėjimo, taip, aš manau, kad Lietuvos rinktinė yra labai pririšta nuo to pasitikėjimo ir tų rezultatų rodymo, nes kai įkrenta į duobę, yra labai, sakykime, man asmeniškai juntama, kad futbolininkas mažiau pasitikėjimas po praleisto įvarčio griūna žaidimas ir to nebėra tokios ugnelės, galbūt tikisi atsitiktinumo, bet jeigu prasideda tas geresnis ciklas, sakykime, tas jaučiasi labai aikštėje futbolo ir dabar tas visas tas atrankos ciklas tikrai yra geras ir tas pasitikėjimas persiduoda iš rungtynių į rungtynės ir tu nematai, kad po įvarčio ar kažkam pasikeitus, kažkokiu situacijoje labai komanda sugriūtų, to nebuvo. Ir šiaip atrodo, dabar tu žiūri į tą rinktinę, atrodo, po truputį skleidžiasi tie naujieji talentai, ar ne, Gvido Gineitimės jau tam, jau na, realiai tai tampo tokių žaidėjų, kurio be jo negali įsivaizduoti, ar ne, to aikštės vidurio, dabar sugrįžo į rinktinę vėl Modestas Vorobjovas, sugrįžo po traumos Utkus, ar ne, Edgaras, na, tie žaidėjai, kurie atrodo žaidžia dar ir tame aukštesnėme lygyje, ar ne, kas yra labai svarbu, nes vis tiek, na, tu matai, kad kartais tas dvigubas savaitės yra tikrai ypač tiem žaidėjim, kurie, tarkim, žaidžia Lietuvoje, ar ne, tai jiems tas intensyvumas kartais yra toks per didelis, bet tu pasižiūri į tuos žaidėjus. Ir na, labai smagu matyti, kad tai yra žaidėjai, kurie tuose klubuose yra aukštesnio rango ir atvažiavę čia į Lietuvos rinktinę, na, tas jaučiasi, tai nėra kažkokie, tai kartais būdavo, kad ar ne, mes žiūrim, gal praktikos neturi ir panašiai, bet, na, tarkim, tam pačiam Gineičiui ar neturėti praktikos Torino klube yra jau, na, jeigu jis ten žaistų dar tokio amžiaus, tai tikrai ne tiek ir daug apskritai tu matai tokio amžiaus 19 metų futbolininkų, kurie, na, rungtyniautų apskritai tokiose lygose, kaip Italija, Ispanija, taip, tu matai tų talentų, bet, na, bet apie juos jau ir kalbama, kad tai yra talentas, tai jau yra didžiulis žaidėjas, bet tu pasižiūri dar į žaidėjus, kurie yra šalia, ar ne, su kuriais tu konkuruoji dėl pozicijos, tas irgi daug lemia. Tikrai, nes imkim, pavyzdžiui, konkretų Gineičio atvejais tikrai negauna tiek daug tiek praktikos, bet pavyzdžiui, tuose rungtynėse, ypač imkim paskutinės rungtynės, net paskutinę tą savaitę, nesijautė to, kad futbolininkas būtų iškritęs iš to bendro braižo, ar sakytumėm, na, jis taip, mažai praktikos gauna, dėl to kartais klaidų padaro. Dar kas man patiko, ypač su Vengrijos, tai kad taip yra tikrai jaunas futbolininkas, bet tų fizinių duomenų viskas tvarko, mes tą visą žinom, bet man dar patiko tai, kad jisai labai daug vienu lietimu sugebėdavo iš sunkios situacijos, sakykime, matyti aikštę, nes vienu lietimu reikia greito mąstymo ir matyti aikštę, sakykime. Tai jisai vienu lietimu, neprarasdamas kamuolių iš sunkių situacijų, sakykime, kaip jo kamuolys atšoka draugui, ne atšoka draugui, jisai nukreipia draugui, bet neperlaikydavo. Ir tas, sakykime, tas dažnai ateina su amžium futbolininkui, o jisai yra pakankamai jaunas ir jau tą visą
tą futbolo, tą abecėlę, tą matymą, jisai, sakyčiau, mane nustebino būtent pastojęs, kad tikrai jisai labai gerai išspręsdavo tas sunkias situacijas, kur žinome, kad tikrai buvo daug kovos. Ir jisai tuos kamuolius sunkius sugebėdavo išsaugoti, o kai vidurio saugai išsaugo, tada sugeba visi kiti pasikelti ir nu, tada gaunasi atakos apie tuos mes kalbame. Jeigu gynėjas duoda atraminių ir jis greit praranda arba po vieno perdavimo, tu vėl grįši atgal ir vėl tas bandysi, neišeina. Todėl tie, va, sakykime, tuos atakos išėjimai, Vorobjovas, gynėjtis, jie puikiai išsaugodavo, neprarasdavo kamuolių. Ir to pasiekoje mes gaudavom tikrai geras atakas. Kalbant dar apskritai apie rinktinės žaidimą, tai na, atrodo, kad Edgaras Jankauskas bando perteikti rinktinį tą tokią drąsą. Ar ne? Mes matėm pirmasis kelinys su vengrais. Na, atrodo, čia atvažiuoja varžovos grupės lyderis, jau kalbėjom tikrai labai aukšto rango komandą turinti geriausiuose klubuose žaidžiančių žaidėjų arba stipriausiuose lygose žaidžiančių žaidėjų, tikrai puiki komanda ir tu varžovo nerodai jiem pagarbos, ar ne, ką ir pavyzdžiui Fiodoras Černykas iš karto po rungtynių minėjo, kad na, mūsų tikslas buvo, kad varžovai nesijaustų čia kažkaip labai gerai, o nuo pat rungtynių pradžios jiems duoti tą impulsą, kad mes čia žaidžiame namuose, mes bandysime irgi kažkur tai kandžiotis, bandysim smogti jų kažkokias tai silpnesnės vietas. Na ir tas žiūrint į tą pirmą kėlinį, atrodo, kad vengrai kažkiek net ir pasimetė, atrodo, kad reikėjo tos pertraukos jiems, kad šiek tiek persistumdyti, suprasti, kas ir kaip, nes na, nustebino kažkiek tai. O tikrai, aš sakyčiau dar, kad Edgaras Jankauskas tas žinutės labai teisingas siunčia prieš kiekvienas rungtynes, sakykime, nevienodas, o kur reikia akcentą dėti. Tai šioje vietoje būtent tas nepagarbos rodymas, tai reiškia, turi būti kova. O žinome, kad buvo, nu, žinome, kad dabar ruduo, buvo šlapia aikštė, nebuvo pati geriausia, nes matėme ir kamuolys šakinėje kažkiek. Tai tu duodi kovą, tau kamuolys dar truputį kartais neklauso prie kojų ir tau tas pasitikėjimas dingsta. Todėl būtent toms rungtynėms reikėjo kuo daugiau kovos ant tos rudeninės aikštės. Vis dėlto tai, pripažinkime, yra rudeninė aikštė, Lietuvos rudeninė aikštė. Ir kažkas žaidžia Liverpoolį truputį geresnės kokybės. Taip. Ir čia atvažiuoja tas kamuolys pašoka, dar tavo tas priešininkas tavęs, sakykime, negerbė ir duoda į kaulą. Ir tasai, sakykime, į savo komandai suteikia pasitikėjimo, o priešininkams žiūri, kad čia pirmajam kelnį, ką matėm, jiems to nesitikėjo matomai ir jiems tas žaidimas tikrai nesklėjo. Kalbant dar apie tą namų stadioną, ar ne, mes matom, kad tikrai, aišku, pergalė su Bulgarijais buvo iškovota išvykoje, bet žiūrint apskritai kol kas šitą ciklą namuose su Bulgarijais sužaista lygiosiam, ten rungtynės tikrai labai gerai prasidėjo ir galėjo netgi, jeigu net raudono kortelė, gal visaip galėjo susiklostyti, gal mes turbūt būtumėm net ir tų rungtynių favoritai, nes jau pirmavom 1-0 ir tikrai gera rungtynių pradžia, su Juodkalnyje irgi lygiose, su serbais taip namie pralaimėta, dabar su Vengrija lygiosios, na vis tiek tu matai, kad namuose tie rezultatai tikrai yra geri ir mes čia prieš tai išneikėdam, kad čia galbūt LFF, danga, čia mums padeda ir ne, čia kalbėdom kažkokis tai nonsensus, kur pusė žaidėjo atvažiuoja rinktiniai, net ant tos dangos irgi nelabai nori lipti ir tas stadionas be abejo niekam, bet dabar atrodo, kad Lietuvos rinktinė na, su tais savo jau tokiais tikrais namais ar ne, normalių stadionų, kur tikrai na, negėda ar ne, ir pačiam atvažiuot ir kažką dar papildomai atsivest, pakviesti į futbolą, nes na, kartais į LFF stadioną tai tikrai reikia pasakyti, kad kartais būdavo gal ir gėda kažką pasikviesti, nes nežinai, ką ten gausi, ar ne. Tai čia mes matom tą tokį impulsą, ar ne, turbūt irgi, ir aš įsivaizduoju, na, žaidėjai turbūt irgi gauna tokį kažkokį tai tą moralinį tą pasitenkinimą, tu išeini, matai, taip, ten šį, su vengrais gal nebuvo tos tribūnas tokios pilnos, bet vis tiek vengrų buvo nemažai, ta atmosfera tikrai buvo nebloga palyginus, nes ir Lietuvos vyčia tribūna, ir tie, na, tokia futbolo atmosfera, nors ir žmonių galėjo būti galbūt ir šiek tiek daugiau, bet suprantama, ir vėlus metas, ir oras jau šiek tiek toks rudeninis, bet pats principas, kad stadionas tas, na, duoda, ar ne, pakilėja šiek tiek žaidėjus, atrodo. Čia net nebijotinai tas duoda ir mūsų, sakykime, futbolininkai ne visi žaidžia tokiuose top lygos, kur pilnas tribūno žiūrovų ir Kaune, no, ta visa aplinka, žiūrovai taip, kartais daugiau būdavo, su vengrais truputį tas ir laikas, ir diena, sakykime, dalį žiūrovų tikrai atbaidė, bet pats principas, kad tu vis tiek
tu jau čia ir dabar galim pripažinti ir tam stadione toks pasitikėjimas įgautas, kad čia yra, kaip tu sakai, ir taip. Čia mūsų namai, ne tai, kad 4 metus niekas negali laimėti, negalim laimėti ir dabar mes laimėjom ir dabar pavadinsim mūsų namais. Ne, kaip prasidėjo tas geri rezultatai, būtent prasidėjo tame stadione ir žaidėjams tas asocijuojasi, kad čia atvažiavam, čia mūsų tvirtovė ir va čia mes turim tą kovoti ir prie žiūrovų savų, prie daugiau žiūrovų galbūt negu įprastai, kai kurie rinktinės futbolininkai žaidžia, visas tas į vieną susideda ir tą rezultatą mes matome. Rinktinės reikalus šiek tiek palikim, dabar trumpa pauzė ir sugrįšim, pakalbėsim apie lygą. Grįžtame į Olibet sporto barą ir grilį. Lygos reikalai, Arūnai, čia kaip ir jau viskas galima sakyti, kad aišku, ar ne, tavo gimtojo Panevėžio klubas, kuris ne taip senai tik tai įsikūrė, pradėjo savo kelią, na, jau, kaip sakyti, beveik rankose turi tą taurę, jau kad įslystų, na, nelabai įsivaizduoju variantų, ar ne, ten turi teoriškai dar, manęs čia prieš porą dienų irgi klausė, tai sako, jau ten Panevėžys čempionai ar ne, nes sako, dar nesuprantu, žinai. Nusakau, praktiškai, teoriškai dar ne, bet praktiškai kaip ir jau taip, nes Žalgiris turi laimėti 3 mačus, kas, na, nėra nerealu, kad Žalgiris gali laimėti, bet man atrodo labai nerealu, kad Panevėžys per sezoną, per daugiau nei 30 rutynių, per 31 mačą, jeigu būti konkrečiai jau taip tiksliam, pralaimėjęs tik tai vieną vienintelį kartą, ar ne, pralaimėtų dabar 5 kartus iš eilės, na, čia būtų kažkas neįtikėtino ir aš tiesiog neįsivaizduoju. Jie čempionai tik tai šampano dar negali šauti. Ir taurės negali atvežti į Panevėžį. Taip, čia neįtikėtina ir čia jau turbūt visi, kaip sakant, jau medalius spausdina ir taurės užrašinėja, tik tai negali jų įteikti. Bet kalbant apie šitą klubą, šitą visą kelionę šiais metais, nes man atrodo, kad kartais šiek tiek nuvertinamas, galbūt net Panevėžys visi kalba apie tai, kad čia Žalgiris nepadarė kažko ar ne, Žalgiris pralaimėjo titulą, bet na, man atrodo, ypač būtent dėl to, kad tu matai, jog Panevėžys na, žaidė puikų futbolą, tą patį Žalgirį įveikė ne kartą šį sezoną ar ne tarpusavio dvikovose, tai man atrodo, tai yra tiesiog na, per mažai gal kalbamas dalykas, kad pats Panevėžys šiemet būtent iškovojo taurę, o ne tai, kad čia kažkas jiems atėjo ir ją atidavė. Tikrai, aš tikrai sutiksiu su tuo, nes vienas iš tų faktorių yra tai, kaip sužaidė tarpusavyje komandos ir jeigu būtų 0-4, 0-4 Panevėžys pralošė ir visur Žalgiris kitur pralošė, Panevėžys laimėjo ir sakytų, žiūrėkite, mesgi tą Panevėžį, nu, kaip norėjom, taip ir prieš juos taip laimėjom, bet tos pačios rungtynės jų, jas, sakykime, rezultatai geri, žaidimo prasme, Panevėžys nieko nenusileido, jeigu žiūrėti ir tas paskutinės rungtynės Panevėžyje, kuriuose ir pats buvau, Panevėžys tikrai buvo geresnė komanda. Taip, kad netgi tuose lemiamose rungtynėse, kur sprendėsi, Panevėžys buvo geresnė komanda. Taip, kad visiškai pelnytai ir čia Panevėžio visų pirma dėka komandos, kad jie demonstravo tą visą žaidimą. Kiekviena grandis, sakyčiau, sužaidė puikų sezoną, dauguma futbolininkų sužaidė savo geriausius sezonus. Treneris, manau, turėjo savo geriausią sezoną, valdžia sudirbo savo geriausią sezoną, o kai viskas susidėjo, matom, kad tas klausimas, kiek darbais tas atotrukis baigsis yeah. paskutiniai, bet kad ant tiek anksti gali paaiškėti čempionas ir dar net tas, kur daugumą prognozavo, čia nu, niekas nesitikėjo. Taip, aš kažkiek net esu piktas iš tikrųjų ant Vilniaus Žalgirio, kad jisai tą tokią galutinę intrigą atėmė, nes atrodo dar tu vis tiek pasižiūri į tą tvarkaraštį laukiantį Panevėžio, ar ne, lauks ten ir dvikova su Hegelmanu išvyko į Kauno Žalgiris, dabar irgi toksai atrodo šiek tiek treneriai pasikeitė tas impulsą, ar ne, vis laikai gauna komandą, paskui vėl dvikova su Šiauliais, kuriems irgi ten taškų reikia, na tai tu taip žiūri ir atrodo, kad jeigu dar vilniečiai būtų, tarkim, tą mačą Panevėžyje laimėję, ar ne, spalio 8, kuris vyko, atrodo, kad dar, na, taip, šansų irgi nebūtų tiek jau daug, bet atrodo dar teoriškai tu matai, kad na, kažkur Panevėžys dar galėtų ar nestrikti ir tu dar jau galėtum dar apie kažkokį intrigą galvoti, aš kažkiek tai dėl to net piktas ant Žalgirio, kad na, ne,
nesukūrė tos intrigos iki pabaigos, nes arba iki tokį ilgesnį, nes dabar atrodo vis tiek, kai jau tokie orai pabjursta, Lietuvoje į stadionus jau dar sunkiau žmonių pritraukti, bet kai dar būna intriga ar ne, tai tuomet dar kažkaip tai tie žmonės vis tiek be abejo traukia, norisi pasižiūrėti, tai dabar atrodo, kad toksai šiek tiek gali būti tas rudeninis futbolo sėdimas toksai, ir ne, tai bent smagu, kad rinktinė davė impulsą gerą. Tikrai taip, dar kai kurie klubai dėl savo, sakykime, tuos tikslus kelia, bet jeigu imtim tą viršų Žalgirį ir tą lankomumą, sakykime, tai be abejo, ne tokių, sakykime, rezultatų tikėjosi ir galbūt atvirkštinių rezultatų, kad jie užsitikrins anksčiau titulą, ne paskutinėme ture, ir be abejo tokie tikslai ir buvo statyti, nes pripažinkite, kad paskutinėme ture užsitikrinti tikslą yra vis dėlto toksai rizikos faktorius vis dėlto žaidžia, todėl čia visiškai atvirkštinis variantas gavosi ir taip, Panevėžys, būtų mažiau taškų, tikrai dar tokia psichologinė spaudimas futbolininkams, jisai būtų net nebejotinai, ar 3-6 taškai, tai čia yra, nu, žinome, vienas rungtynės praloštas, laimėtos 3 ir jau žiūri, kad įtampa yra, bet kai dabar toks didelis ir per tiek rungtynių reikia surinkti vieną tašką, tai čia jokios įtampos. Jokios įtampos. Kalbant dar šiek tiek trumpai apie Vilniaus Žalgirį, kaip tu žiūri į tą visą situaciją, sezonas tikrai prastas, pralaimėta taurė, čempionate irgi matom, kad net ir vilčių jau nebėra beveik iki likus dar net Panevėžiui 5 turus sužaisti. Europoje irgi ta kelionė, tos poro rungtynių sugaltas Rajom buvo toks kažkoks šviesulys, bet pamatėm tam bendram kontekste, kad visgi Žalgiris šiemet nelabai buvo konkurencingas, po to pralaimėta ir Švedijos klubui, po to Ferencvarošui pralaimėta ir pralaimėta taip, kad ten negali net kažko labai daug ir diskutuoti ir narstyti, tiesiog akivaizdžiai skirtingo lygio buvo komandos ir paskelbė jau Žalgiris, kad treneris lieka tame poste, netrodo keistas kažkoks sprendimas. Šiaip yra tikrai tame logikos, sakykime, bet aš dar, sakykime, užtarčiau čia Būriną vien dėl to, kad, sakykime, tai visų laikų, sakykime, sėkmingiausias Lietuvos treneris su Kruoja, su Suduva, su Žalgiriu, tie jo pademonstruoti rezultatai, vis dėlto, kuris buvo ten rezultatą duodavo. Ir imkim tuos praeitus metus, kur ta europinė kelionė, taip, būtent jis pirmas tas, kuris atliko, sakykime. Tai aš sakyčiau, turbūt jo per tiek jau daug metų pirmas toksai nesėkmingas sezonas. Ir pažiūrėkim dar tą tendenciją Lietuvos, sakykime, pakankamai daug trenerių išsilaikė visą sezoną. Gal nebėra tokio jau blaškimuose, ne tik Žalgirį, bet ir kituose klubuose, kur 4 mėnesiai sekantis, 5 mėnesiai sekantis. Ir gal tie Lietuvos klubai jau atsibodo jiems keisti tuos trenerius ir dar ten mokėti kompensacijas. Turbūt truputį jie pradėjo galvoti, kad gal 2 rungtynės praloštos nėra pasaulio pabaiga klubui. Taip, taip. Tai čia Būrino atveju, sakykime, aš manau, kad jam, nu, sakykime, suteiktas antras šansas, bet kitame sezone, jeigu komanda ten po kokio 5-10 turo eitų antroje, trečioje vietoje ir nebūtų žaidimo ir nebūtų taškų, tuo metu aš manau, kad tikrai situacija kardinaliai keistųsi ir būtų ieškama. Taip kad šansas suteiktas, sakyčiau, atsižvelgiant pagrindiniai į tai, kad, nu, sakykime, tikrai jo tas bagažas, tų, ką jis Lietuvoje parodė, yra, sakykime, sukaupęs ir tą patirtį turintis. Sakykime, tai atsiminkim, netgi buvo kalbų apie tai, kad jis gali būti ir Lietuvos nacionalinės rinktinės vienu metu treneris ir ten su Žalgiriu buvo jau kalbama apie tai. Taip kad tai ne tik tai tas rezultatas iš klubo, sakykime, pasitikėjimas, bet net buvo iš Lietuvos futbolo visuomenės ir federacijos jam parodytas. Taip kad tikrai tas treneris parodė tą. Tiesiog antras šansas sutiktas, bet jau kitos klaidos, nu, tikrai nemanau, kad atleis. Ir aš įsivaizduoju, kad turbūt turės smarkiai keistis komanda, nes man atrodo, kad kažkiek žinome, čia Būrino tuos ir metodus, ar ne, kad ilgos treniruotės, daug ten žaidėjai drožiami ir ant taktiškai standartinės situacijos ir panašiai, kas gal tau pirmus metus dar, taip sakykim, tu kenti ar ne antrus kenti, bet kartais jau yra, kad žaidėjai ateina iki tam tikros ribos ir kartais su tuo pačiu treneriu negali būti, mes žinom, net ir tas pats ten Pepas Guardiola su savo visų genialumu, kartais žaidėjai irgi pavargsta nuo to perfekcionizmo, nuo to nuolatinio tokio, kad tu turi ten kiekvieną dieną dar būti geresnis, ir ypač tie žaidėjai, kurie jau pasiekė savo ten kokius 30-32 metus ar ne, nu, jau kartais jie galbūt ir pavargsta nuo to ir nėra galbūt įsitikinę, kad dar čia labai kažko gali išmokti ar ne tame futbolį. Taip, tikrai čia Būrinas turi tuos savitus metodus ir jų treniruotės griežtos, yra griežta ranka, jokių, sakykime,
savų nuomonių, pavadinkim, yra viena nuomonė, yra trenerio nuomonė. Tas iš dalies suprantama, nes yra rezultatai parodyti ir tu matai, kad ta sistema veikia ir tu nu, nešokinėsi, vienais metais būsi geras, kitais metais būsi griežtas, trečiais vėl geras. Vis tiek tu laikai savo tą stilių, jisai davė rezultatą. Dėl to užsistovėjimo aš irgi pripažinsiu, kad kaita turi pakankamai didelę būti, nes kažkas pavargo, kažkas nebenori, kažkas negali. Taip kad reikia naujų futbolininkų, kurie, nu, sakykime, norėtų, turėtų ką įrodyti, bet faktas, kad, sakykime, tas biudžetas turės susitraukti kažkiek ir, ir futbolininkai supras, kad važiuoja jau nebe į Čempionų lygos komandą, o važiuoja UEFA žaisti. Taip. Tas, sakykime, prarastas tas titulas tikrai labai daug iš įvairių pusių Žalgiriui atsilieps ir, sakyčiau, laukia tokie pakankamai sunki žiema, tas sunkus transferų langas, įdomu, kiek bus galima skirti pinigų, kas norės atvažiuoti, iš lietuvių reiks, vėl įdomus, čia labai įdomus klausimas, kiek jų norės eiti ir kiek jų pasiliks, nes jeigu kažkas išeis, jų reiks paimti, o mes žinome, ant kiek yra sunku Žalgirį, sakykime, lietuvių atsiskleisti, todėl didelio poreikio, didelio noro, vien dėl to vėl ir tai ne čempionų komanda, vėl suprantame, kad bus apie tai sunku, taip tikrai laukia Žalgirio žiemą daug iššūkių. Grįžtant šiek tiek prie Panevėžio, bet labiau prie miesto, ar ne, pačiam kaip panevėžiečiui mačiau skaudą šiek tiek, ar ne, matant kai kurias tokias miesto kliurkas, taip pavadinkim, ar ne, žinom, kad tai yra vis tiek nu, futbolo miestas, tikrai nuo senų laikų ten buvo ir tas Panevėžio futbolo internatas, kur iš visos Lietuvos suvažiuodavo tikrai sportininkai, mano tėtis ten ir pats dar yra buvęs, dar vaikas treniravęsis ten, pačiam teko irgi atstovauti ekranui, tai irgi pabūti, tai tikrai matai, kad na, miestas gyvena futbolu vis laiką. Dabar šiek tiek, aišku, tas krepšinis atsigavo, nes anksčiau tai krepšinis buvo tikrai tokiam visiškai kažkur tai žemesniam lygyje, dabar jau ir krepšinio ateina tas toksai kultas, bet vis tiek Panevėžys yra futbolo miestas, bet sąlygos nėra ne pačios geriausios vaikams treniruotis. Tikrai, tas, sakykime, čia jau turbūt viešai kalbama, jau daug kas kalba, tėvai, sakykime, man pačiam Panevėžyje ne taip dažnai, sakykime, būnant, bet vis tiek tu susitinki ir su treneriais pakalbi, ir su tėvais, kurių vaikai lanko, ir tu matai tą aplinką, važiuodamas gatvė nėra ten tiek daug tų ir gatvės, sakykime, matai, kur atsinaujino, kur neatsinaujino, tai tu matai ir, kad nu, mažai tų pokyčių ir sakykime, tas Panevėžys laimėjimas čempionų titulo, nes norėtų, kad užgoštų tų problemų, kurios jis yra. Taip. Sakykime, tai jis visi žino, gal tik tai mažiam mieste yra sunkiau pasakyti garsiai, sakykime, tą, ką aš pasakiau, kad nu, tikrai infrastruktūra nėra pagerėjus turbūt nuo mano laikų. Taip kad tos dirbtinės dangos, kurios yra tikrai pavargusios ir tų, pavadinkim, gardelių, keletas jų yra apskritai visame mieste, ką Vilniuje tikrai mes matom dažnai ir pažiūrė, ar ten Kaunas savivaldybė kažkokia atnaujina aikštę, stadioną. Taip. Tai Panevėžyje per tą laiką sunku man prisiminti, kas buvo tokio futbolo infrastruktūrai būtent tiem vaikams padaryta ir kažkaip, man, sakau, man pagrindinės žinutė, man, kad jis norėtų, kad užmygtų miesto savivaldybė ir tas, kas atsakingas už tai, kad mes turime čempionų komandą, nors patys vaikai treniruojasi tikrai siaubingom sąlygom. Dar šiek tiek kalbant apie kitą temą, norisi paliesti pats Arūnas profesionalių futbolininkų asociacijos vadovas, ar ne? Ir kaip apskritai vyksta tas dabar procesai, atrodo, kad man taip žiūrint iš šono, atrodo, kad gerėja situacija Lietuvoje, ar ne, ir tas asociacijos galbūt buvimas, tų žaidėjų prisijungimas, ar ne, ją šiek tiek pakeitė ir požiūrį, ar ne, kad futbolininkai jau nebėra tokie kažkur tai vieniši palikti ir dabar atrodo, kad mažiau tų visų tokių nesąmonių girdim. Nesinori tikrai man čia girtis, bet galiu pasakyti, kad aš manau, kad dabar futbolininkai teisiškai stovi aukščiau negu klubai. Aš matau klubų daug klaidų daroma, kur galbūt bus jų pasiekmės ir šią žiemą kaip tik esu suplanavęs keletą klubų truputį apšviesti su kontraktais, nes matau, kur jie, jeigu išlystų konfliktas, nukentėtų stipriai finansiškai. Taip, kad futbolininkai dabar realiai nėra tokio atvejo, kad futbolininkas nepaskambintų ir, pavyzdžiui, per praeitą savaitę trys futbolininkai, kur ir pinigus padėjau, ir su dokumentais padėjau, vien per vieną savaitę trys, be tų visokių kitų reikalų, kur grinai futbolininkų, kur aš galiu pavadinti. Tiesiog aš tų dalykų tokių jau nebeviešinu, pradžioju viešindavau, bet dabar reikia tokių globalesnių. Antras dalykas, ką irgi man tenka pagirti federaciją
aš iš savo pusės kalbu, kad, pavyzdžiui, anksčiau FIFA reglamentai jie būdavo labai lietai atnaujinami ir kai kuriais atvejais futbolininkai nukentėdavo, ypač Lietuvos futbolininkai, nes užsieniečiai dažnai per FIFA ar kitus tuos tarptautinius reglamentus jie savo teisės žinodavo. Bet lietuvių futbolininkai jie būdavo tokie, kaip čia, nuošaly palikti. Ir jūsų problemas, jūsų, kaip sakant, jūsų problemas, kaip jūsų reikalas. Kaip našlaičiai, jo. Tai šiai dienai jau klubai žino, kad tie visi nutraukimai ir neteisėti, kaip čia paskirimai futbolininkams, ką reikia daryti, jie labai atsargiai tą žiūri. Ir yra daug pavyzdžių, to pačio Novikovo paimkim pavyzdį, kur ir klubas gavo transferų baną dviems tiems. Tai yra jau pamoka, kaip tu viešini, čia matai, kad tokio dalyko nebegali būti, nes yra futbolininkai apginami. Ir šioje vietoje tikrai futbolininkams, anksčiau atsimenu, kaip treneris sakydavo Virginijus Liupsys, jūs tik žaiskit, viskas bus padaryta. Yeah. Tu supranti, kad realiai aplinkos tokios tai buvo ir kėjo žaisti, bet tas visas tos kontraktų pasirašymo visi tie, nu ten nieko realiai tais laikais nebūdavo, sakykime. Tai dabar futbolininkas daugumą gauna ten paslaugų ir realiai iš tikrųjų futbolininkai reikia tik tai žaisti, kaip aš sakau, o visais kitais klausimais tikrai būna įvairių klausimų, kur skambina nuo kaip pavyzdžiui, aš miniu, televizorio neparduoda, to pacientrė neduoda pagal kontraktą, taip išaiškinė, tai čia tokie įdomesni atvejai, bet imkim tas visas tas pagrindas, tas dabar tikrai yra klausimai, nueini į federaciją, aiškinėsi tos pačios rinktinės, tai yra moterų rinktinė, dabar paskutiniu metu aš kažkaip neviešinu, bet irgi esu ne vienas, sakykim, tą bendrą aplinką rinktinę šiek tiek prisidėjęs, kad tai pagerėtų, nes moterų futbolas, nu, kaip žinome, jisai žengia į priekį, aišku, tos didžiosios šalis žymiai greičiau žengia ir tie visi reglamentavimai, tų kolektyvinių sutarčių pasirašymai yra jau ten įprastas dalykas, Lietuvoje dar prie to reikia prieiti, bet sekantis darbas kitas mėnesį dėl nacionalinės bus ten keletą klausimų, sakykime taip, kad futbolininkai žino, yra grupės, aš turiu kiekvienos grupės Facebook'e nacionalinė vyrų, moterų, A lygos kapitonų, taip kad tos grupės gyvos, nėra, kad į metus vieną žinutę ir tenais tu pasakai, ką planuoji padaryti, ką manote, išpildai, dažniausiai išpildai ir futbolininkai ten tikrai tuo džiaugiasi ir visas kitas tas vyksta telefonų padėjimas, taip kad tikrai futbolininkai šiai dienai, manau, kad pakankamai gerose sąlygose ir reglamentavime ir pagalbos prasme gyvena. Gyvena civilizuotai, kaip ir turėtų gyventi, turbūt reikia pasakyti, nes aš atsimenu tikrai tos laikus dar, kai ir pačiam teko žaisti, tai na, tokio daug labai nežinomybės būdavo, ten tie kontraktai, pasirašai, ten kažkas nori nutraukę, ten ir tuo metu nelabai ir atrodydavo, kad vyksta kažkokie ir neteisingi dalykai, bet kažkaip nu, niekas neturėjo kur kreiptis net. Aš dar pasakysiu, kad aš tais laikys ir nenorėčiau dirbti, kaip mes žaidėm, nes ten realiai lygiai kiekvienoj turbūt komandoj, kiekvieną, pavadinkim, transferų langą po 3-4 neaiškius atleidimus. Taip. Žinom, kas klubus valdo, žinom, kokia federacija buvo, nei kur kreiptis, nei ten reglamentai turbūt būdavo sekami, ja, ir klubą nepaskambėsi, viskas dzin, ta prasme, tai tais laikais ir gerai, kad dar futbolą žaidžiau. O dabar, kaip ta prasme, jau viskas žengia ir nėra, nebegalime mes užmerti kai kur akių, nes vis dėlto yra kažkokia atskaitomybė, ar tai prieš UEFA, ar prieš FIFA, ta prasme, lygiai taip pat mes, pavyzdžiui, esame atsakingi, atskaitingi prieš FIFPro, kurie lygiai taip pat ten bedadravoja tuose konferencijose, visur susitinka, ir tu kai kuriuos dalykus tu jiems informuoji, ir kai kuriuos dalykus galim spręsti jau per tarptautinius, sakykim, dalykus, todėl to ignoravimo, kas anksčiau tikrai garantuotai būtų buvę, ta, kaip sakai, asociacija nebūtų veikiusi tais laikais 10-15 metų atgal. Dabar tai yra normalus požiūris ir aš kaip pažiūri šalis, kur yra tos asociacijos ir kur nėra, ir matai, kad tos, kuo šalis, sakykim, stipresnė, tuo yra asociacija. Ir čia mūsų, sakykim, tam visam kontekste Europos, ta, kur yra asociacijų, taip, apie 300 kažkur 5, sakykime, kažkur 15 šalių, sakyčiau, neturi, tai tu matai, kad kai kurios ten dirba jau po tokios Malta, ten 15 metų, Kipras, ten 10 ir jau tokius didesnės komandas turi, daugiau tų tarptautinių, sakykime, projektų daro, tu supranti, kad tam visam kontekste mūsų 4 metai bus, esam patys jauniausi. Ir imkim Anglijos, tuos lengvės, kur renka geriausią futbolininką, kuri jie dabar, nu, sakykime, PFA 50 kartą rinko, šiais metai buvo jubilėjiniai.
Taip, kad ir su tuose konferencijos, su tuo anglų mangola pažįstamas, žadėjo vasarą atvažiuoti į Vilnių, sakė, Rūnai, primsi, bet kažkaip nesulaukė, neatvažiavo dar. Jo, lauksim. Sakiau, kad laukiam tikrai, sakiau, ar nebuvo. Jo, tai tu susitinki tuose konferencijos su tais topiniams, su italais, ten sėdi italų asociacijom ir tu su italų sėdi, kaip sakyti, vakarieniauji, o jie aptarė Juventus futbolininko, kai nusintė į antrą komandą, nes jis yra Olandas. Nusintė Juventus klubų ir tu šone sėdi Olandijos prezidentas prie Italijos ir tu sėdi čia ir jie kartu bendradarbiauja dėl Juventuso reikalų. Ir pasakysiu tai, kad tai va, tie siuntimai, antras komandas, bėgimai, jie egzistuoja visur. Visur yra bandoma ištumti, mes negalvokime, kad Lietuvoje jauna nori tenais nusitinti į antrą komandą, nes nori kontraktą ten pratesti ar nutraukti. Viskas tas pas vyksta Anglijoje, vyksta Ispanijoje, Italijoje. Tai va, Bekhemo filmą, kas pažiūrėt, gali pamatyti, kad Madrido realiai vyksta, tokie vykdavo tokie dalykai. Viskas tas pas, ten tik didesni pinigai, ta, o problemos visos tos pačios. Tai su didesniais pinigais, su dar brangesniais teisininkais. Taip, kad nesam kažkuo išskirtiniai, bet sakau, vat, džiugina tas, kad jau mes, sakykime, toje vietoje, pavyzdžiui, ko Latvija, Estija neturi. Ir net ne, kol kas nepanašu, sakykime, kad turėtų buvo tokių užklausimų man iš tų šalių, taip. Kaip daryti, kaip man ir pačiam buvo minčių, galbūt ten kažką padėti, paorganizuoti, buvo skambinančių. Bet šioje vietoje Latvijoje, Estų futbolininkai, pavyzdžiui, negali ant tiek jie jaustis, jie ten kas protingesnis, žino, kam paskambinti, kas nežino, kas nukenčia. Ir tie, va, sakykime, tie bankruotai lygiai taip pat buvo kitose komandose. Ten, žinau, vienetiniais atvejais padėjo futbolininkams, o, sakykime, mūsų atveju ten virš 100 tūkstančių ištraukta. Tai čia jau tiesioginė vertė futbolininkams, bet tų, kurio, sakykime, aš nepasakau, kiek padedu, kokią sumą, sakykime, išsitraukti per tuos nemokėjimus ar kaip komandas keičia. Labai malonu, tai yra tikrai didžiulis žingsniai futbolo labui. Ačiū Arūnai už laiką skirtą mums, ačiū žiūrovams, žiūrėjusiems laidą. Susitiksime čia Olibet sporto bare kitą savaitę. Olibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Stalo lošimai. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.